Auto Aibė. Automobilių dalys ir reikmenys. Vokiškos kokybės, meilė HD pastiprintos konstrukcijos dalys su net 4 metų garantija. Auto Aibė.lt. Išvažiavom pirmą kelionę straliuko. Zuvam, pirmą kolegą Šaras. Važiuojam už Kupiškio žiūrėt sportinio automobilio. Nu, bent jau buvo pradėtas ruošti sportui ir dar nebaigtas. Važiuojam, kaip mato, tuščiom. Planas grįžti yra su kroviniu. Šiuo metu važiuojam link Anykščio. Tai nežinau kaip jums, bet man asmeniškai šis kelias yra vienas gražiausių Lietuvoje. Šitie medžiai taip gražiai supraitę, nu tiesiog tobulą atrodo. Ypač tokį kaip rūdienį, kai važiuoji, lapai dar tokie pagelti. Tai atrodo labai įspūdingai. Dainuosi dainą, aš nuimsiu garsą, kad copyright negauti. Ne, aš taip gerai dainuoju, kad galim gauti copyright. Žodžiu, mes su Šaru esam Kupiškyje ir pasidalinom dvi stovyklas. Šaras dabar navigacija. Aš telefono laikiklis. Šaras telefono laikiklis. Bet žodžiu, mes jau netoli tikslo. Čia į kairę. Į normalią kairę. Nepainį pusę. Gerai, žodžiu, kad nepriblūdėt, atsijungiam ir tuoj parodysim, ko atvykom pirkti. Ignas su Šaru išlėkė į Kupiškį, o mes važiuojam dabar. Į Justiniškės. Justiniškėse mums pasiūlė Lexusą Isa. 2 litrai benzas. Kovinė mašina. Jau čia jau ne už kalnų. Žiema. Tai manau, kad jisai parsiduos. Jo, papa. Techas pusantrų metų. Sakėt, kėbulas turi kovinių randų. Bet man vienas kilo įtarimas. Aš skubu ir per skubėjimą. Labai nemėgstu pirkti mašinų per skubėjimą. Esmė yra tokia, kad dabar yra 16.05, o 16.05 aš turiu pasiimti Aroną, todėl kad žmona vežtėja į piešimo būrelį. Nu žodžiu, krūva reikalų. Tai dabar bus realiai pirkimas ant smūgio. Jeigu nenupirkam Lexuso, aš nežinau, ką su tavim daryti. Tas bičias pasakė, kad atvažiuok, aš dabar vietoje esu ir ten turiu dar mašinų. Klausimas. Ar jisai irgi pirikupas? Reikia va šitą dalyką išsiaiškinti. Tikiuosi, kad jisai ne pirikupas. Visi sako, o tai jūs pirikupai, kodėl jūs po pirikupų neperkat? Mes nemėgstam pirkti po pirikupų, todėl kad gaunasi, kad pirikupas jau užsimetė, uždirbinėja. Tada automatiškai gaunasi, kad mašinos kaina turi būti didesnė, todėl kad uždirbo jis, uždirb turim ir mes. Ir tada mes negalime pigiau pasiūlyti jums mašinos. Tai va, todėl geriau pirkti tiesiai iš pardavėjų. Ir dar vienas toks dalykas, jeigu jūs pasiūlote savo automobilį į mus, kad mes jį nuperkam bet kokiu atveju, tik tai turi būti atitinkama kaina. Įvertinam automobilio būklę ir sakom, ką už jį gali mokėti. Ir jūs, jeigu norit, galite mums jį parduoti, jeigu nenorite, jo galite neparduoti. Kiti būna pasiūlo brangesnę mašiną ir sako, tai jūs mažai siūlot. Esmė yra tokia, kad automobilių mes savo neperkam ir rinkos kainą mokėti negalim. Automatiškai jau yra taip, kad mes turim pigiau nupirkti mašiną, negu yra jie rinkoje. Matematika aiški. Čia totalus feilas, todėl kad čia mes visą laiką nefilmavom. Mes atvažiavom pasižiūrėti mašinas, pabendravom, turim tokį Lexusą, biterį su ofigenai suvirintais slenkščiais. Kūrėm. O, gyvybė! Karolio, rankinį traukt galima? O benzas nepasibaigs? Ne, nežinau. Turbūt ne. Ne, nežinau. Gerai, tegul biškį pašyva. Mes, aišku, kaip tikri pirikupai nieko nepažiūrėjom. Taškys tepalą? O kas čia, kodėl šitos vietos padažytos? Tam, kad reikėjo atvoti. Radiatoris keistas, todėl kad leido. Gerai, davai, aš tikrai ratuką pravažiuoju. Mančinas Lexusas. Viskas ir diskatorius pakeisti. Tu tikrai labai rimtai nusteikęs buvo. Buvo. Tikrai blemba pačio. Labai kosminė mašina šiaip iš tikrųjų. Jei iš karto jaučiuosi kaip GDM-eris ir norisi šiart. Sankaba nelabai gerai funkcionuoja. Nu ir ką tu manai, ką mes galime už jį sumokėti? Už jį nori štukos 800. Tarp 1000 ir 800. Vyresnio amžiaus žmogų praleidžiame. Tada spaudžiame gazą, ratų nenusukame, antrą šaibą įjungiame. Taip, mašina dar ne mano, tai neatražiam per duobės. Jaučiuosi kaip su kokiu zylu važiuočiu, žinai, taip reikia prigazovkį padaryti, kad įjungti pirmą bėgį. Labai įdomus automobilis. Išsukimas koks geras. Prieš 15 metų būčiau rajono pažibęs tokią mašiną. Ką siūlom? Mes bet kokį atveju ją turim nupirkti, kad tu grįžtumės, man liko lygiai 17 minučių. 6. Manau, nesutiksi.
Jūs įsivaizduojat, bulinis bėgis, tai kaip bambė jungiasi, kodėl ne kaip šeštas, nuo tobulą kregždę. Ai, tai vairo stiprintuvas kapsi, tai todėl jo trūksta. How much it cost? Nuo 1800. Šeši. Šeši biškis kalbė. Daug įdėta to tokio. Aš žinau, aš žinau, kad tu dar vis tikėsi, kad dar rasi laiko jam ir panašiai. Vairo stiprintuvas kyšio trūksta, nes leidžia? Jo, jisai leido. Nu, rodžio mechaniką, kaip yra padaryti viskas. Tai reikėtų, aišku, trubelę geriau pasikeisti, nes vis tiek, jeigu yra numatyta ilgesnė diametro, tai reiškia, turi būti ilgesnė. Nu, tai sakyk. Projektas, nu, šiaip norėčiau 800, tikrai norėčiau. Jau galvojau 1000 dar kažkaip tai, bet vis tiek. O palauk, kur dokumentai jo? Aš noriu techą pamatyti. Jisai dabar ir kaba tiesiog, kad ten SDK kodą, ne, nesiregistravote? Klasika. 104. Ai, blemba, bet bėgi, tai sunkiai jungiasi kažkodėl. Jo, tai gal net nepravaikštą, tai nedrožta dar. Jeigu normaliai surinkta, tai ir atidrožti nereikia. Gerai, aš tai 800 nenoriu mokėti, noriu dar biškį pasiderėti ir galim tartis. Man biškį daugoką 800. Visi nori daryti. 50 eurų numetam ir viskas. Gerai, darom tada taip. 7 ir pildom. Žiauri laikas spaudžiu. Cash, kortelė, kaip nori. 25 šiandien. Jägermeisteris panašiai kainuoja. Dabar butelis 0,7, 25 eurų. Blemba, aš taip gerai vakarą, bent jau žinosiu, kad jau kažką tai išvažiavo, tai nors atsipalaiduosiu. Gerai, 7,25. Dylas. Kažkam gerą vakarą padarysim šiandien. Tai aš tave palieku, tu viską susipildysi, susitarkysiu žmogus, sumoku pinigus, tau grinais ar pavedimu geriau? Geriausia grinais. Gerai. Labas. Galime skalai kažkaip į lauką iš tom? Žinai, kas įmėjau šią paskystavį? Aš jį nuperkau ir dariau gal 3 metus, tai ne kiek dariau, kiek čia va prastovėjo. Buvau prastovėjo, nežinau, gal nuo rugsėjo. Atvažiau Liepas kažkurę dieną. Bonit, už kur? Būs iššakūrės ir trukos. Bet jam nebūdavo traukos ir dingo pastovėjimu? Dingo, pastovėjimu. Ai, pastovėjimu. Tai dabar sunkiai kūrės. Čia du pusė motoras, ne? Jo. Man periodiškai atsikabinės. Na, aš labai norėčiau pabandyti. Išgirsit, ką motoras, kokį garsą skleidžia. Nu, kest. Maisvai būtų sportiniai sezonai. Pirma, ir esmė, kad jeigu gazas taigi, kaip sirptus duvus, ten nepriema gazą, jeigu lietai duoti, tad nu, keliams. Mhm. Tas apais blogs palikti, dėl ką greitį kaip parodė. Išsukimą čia pats dėja ir buvo sudėti? Išsukimą, aš... Kieno? Kieno čia gamintas? Žinia, žinau, radau panežįstum, nepažįstumas. Nauji koilai, tik sėdynė, tik nupirkti naują vairą, naują diržą, naują. Sva, sudėjau, tai stovi. O vairas tai toks iki pirmo kontakto. Davai, iššok į vidų. Duokim truputį, va taip, truputį. Atrodo, kad ne visi cilindrai dėl. Nauja žvakės, ten kainas atėjau. Nebandėjai diagnostikos pasijauti? Ne, kada? Aš sakau, nieks nebandėjau. Ar paėmėjai diagnostiką? Atsimeniu ties Ūkbergė. Bandom pavažiuoti atgal. Ir palikit. Noriu pasižiūrėti, kad šis vieno pasiūrėti. Čia šortas, ne? Gerai timtelėjus, tai rankinį turbūt nutrauktų. Aš manau, nes tokiais varžteliais, aš nežinau, kas šiuo laikus. Šis dalykas nėra geras. Kaip jie buvo iš apačios? Nebuvau dar palindęs. Jau kada nors ruošim, aišinau autosportą dar vieną. Tai negali būti šitie užrakinami ir tas negali. Dugnas tvarkingas, viskas tvarkai. Žironas vienas kreivas. O kodėl šis ratas taip kreivai stovi? Ai, čia dėl svedimų. Su vediminės traukės galia? Ne. O čia mėlynai viskas nudažyta, nes mėlynas poliuretanas ar tiesiog? Supratau. Mėlyna jūra. Sulenkta apatinė, šis matau. Šis kietus, matai? Tarpas yra. O kokia situacija dabar su dokais? Nupirkau, surašim pirkimo pardavimą ir jis palikau ant savęs pirkimo pardavimą. Kiek jau laiko? 3 metai. 3 metai, tai tau dabar reikėtų SDK kodą išimti. Sugebėsi, neturi areštų, jokį nieko. O gali šiaip parodyti dokus? Pastikrinsim jį, pasižiūrėsim, kas gero. Gerai, kiek tu jį pasiruošęs atiduot? 1,5, nes aš jau paskaičiau ant dalių, man tiek pat įsimeitis. O ką čia matai dalių? Kai sukimas, gale paratilenas, šaučifteris, vairas, vienas dražas, visi papėmė ir užsimėtis, visi kompas, svepa visą čel, parduos iš tikrųjų 300. Ką tu galvoji? Pusantro truputį daugoką už nevažiuojant, dar su dokais neaišku kas. Štuką ir dabar pasiemo. Eik, tu paiktų štuką. Nu, tai sakau.
man neapsimoka. Paderink truputį kainą ir paimsim. 1,5 man čia taip kaip minusas. Kiek įdėta darbą, kiek kempo vėlas, kad tai žinotum. Pirmą kartą girdžiu, kad kempo vėlas skaičiuotų. Net daug pravargų, tu nesiduoji, kiek susijėmėjo tūkstakas, kad ruošia po to. 1, 2. Nu paderink truputį kainą, vis tiek, nu, nėra jis toks įspūdingas kaip... Tai žinau, kad įspūdingas, bet ne, aš jau pasidėjęs žemiausią tašką 1,5 ir sakiu, jeigu ne, tai įsverdau kėbulą, sveltrą pravažiuoju, kaip žieduodai metalą ir viskas, nes man neapsimok. Aš žiūrėsiu, numėsitau 300, aš pasamdau patraką, nuperkalau, surkyti ir jis man išvardą tą mašiną, tai fakalok, tu man nevarki. O 1,5 tikrai susidės tą rėmą, parduosiu už kokį 100 eurų į metalą, priekinis stiklas, červonsas. Ne, tik stogas. Davai, sakau, paderink truputį kainą ir paimsimės pas tą. Negalimas nupirkti, nes įdėrėjo pas tą. Nežinau, nes įdėrėkūkai. Nu, antifrizas varva dar kažkur, šito nerašy. Jo, tu klausi, ką, aš jis neklausi. Tu iš karto parašy defektus. Rašiu, stogas, tas anas, kad žiūri, tai gerai, tu atvažiuoju. Girdė, žiūrimės tokiam 6, turiu porą įtarimų, kas gali būti, kad jis nevažiuoja. Tai gal ir nėra kažkia didelė problema ir galima visai pigiai susitvarkyti. Naujį koilą sudėti, važiuoklę naujį tipo surinktą, poliuretaną sudėtas, šortšifteris sudėtas, sėdinė naujai įdėta, dražai naujai įdėti, vairas naujas. Nu, to prasme, jeigu ją ruošti ne pro, o strytojai, tai šitą nereikia ten tų galongacijų nieko. Ratukai ten tie, kur nuotraukai buvo, kėbulas kaip ir pusė velnio, viskas turkojus, o nėra tupu. Ir neatiduoda pigiau. Nesidėrė, vapšė, nes ta prasme, nes jis iš dalies teisus yra, kad jis jį ant dalių paleidęs išsitrauks tos pinigus. Tai vat nežinau, už dvi tai manau tikrai parsiduotų, nu reikėtų bandyti. Truputį kainą paleisk ir pasiemu. Numesk ant kelionės ir pasiemu. 1,4 padarom ir pasiemu. Čia ne. Tau galvo, pasiemu įsivežam, nei tau ieškot, kas ardyti, nei ką pardavinėti. Mastyt, aš nuvarau dabar dar ir darbą, palieku detalę, nuvažiuoju į miestą. Pakraunu suktuką, atvežu. Aš tau realiai kalbu su pinigais, su viskuo, ne, ką tu darysi. 1,5, čia nema, žemės vietą ir aš tikrai... Padarom 1,4 ir pasiemu. Dabar, su pinigais, tau nereikia nei pirmin, nei atgal važinėti, nieko krauti, nieko. Nebrūžins. Stum, aš vidu. Gerai, vyrai, malo. Žiūrėk, žiūrėk. Jeigu visi tai galvoti, 1,5. Rimtai, nes aš tikrai nesileisiu. Aš tau iškart prašiau. Žinau, kad daug nemoka, tai va, 1,5 ir visu. Einu pinigus skaičiuoti. Reikės visų dalių, ką turi nuo jo. Žodžiu, perkam kim 6 ir kraunamas. Kim 6 pakrautas, prikabintas ir tuoj gazuosim į Vilnių. Atvarėm Janičius į degalinę. Vieną iš įtarimų, ką turim, tai aš manau, kad įsigauna truputį per daug oro iš kažkur ir visiškai nėra kūro. Pabandysim įpilti kūro, žiūrėsim iš degalinės, pabandysim užsikurti. Eik, tu savo. A galima gražinti? Turėsi susimės dabar, tai žodžiu, tuoj testukas bus. Laušaro nėra, dešrai nedėliojasi. Aš važiuosiu iš teritorijos degalinės. Bandysiu užkurti kim 6. Jis aišku šaudo, bet kaip nors tyliai ir ramiai pabandysiu. Įdomu, kaip dirbs su kūro. Tai palaukti reikia. Klasika. Lėmu, kaip snukį skaudu, net kamerą sulaužiu. Siurbliukas bus. Užsikimšęs ar kas? Manau, kad taip bus užneštas siurblys. Siūlai siurblys šiam pasižiūrėt? Dabar? Ne dabar. Kai valgai, tai tikrai ne dabar. O toks atėrėjo pirkų. O tu čia nematėjai gero veiksmo. Aš kurą čia stovysiam platformos ir kėliausi. Ir kurą čia taip koja kažkaip šonu pasičiau praslydo koja su galvai panelė. Dabar biški galvas. Čia gal net raudona. Raudona? Įsivaizduok, ateini. Aš čia nusijungęs guliu. Pasirba? Ne, tu turėtum aš čia išvaryti. Ir išvarys, tai padėsim į Vilnių. Dar kai steigi gazą bus. Nebekankino, važiuoja. Nepadėjo, bent toks vilkas. Let it go. Tikslas pasiektas. Važiavom, dabar nusikraudinėsim. Ir paliekam visus darbus rydienai, nes jau yra 9 valanda. Tai kaip ir truputį tingiasi kažką daryti. Biški, reikia po kelionės. Reikia ir dujas išleisti. Mes su Šaru ir prasibėsdėjom ir prasišitapatino. Siūlyčiau čia nestavėt. Rekomenduoju. Davai, dėk krapus, aš įtraukiu. Per skubėjimą pamiršau pasidalinti vieną labai labai svarbią informaciją ir dabar atstovau prie kem 6. Žinot, ką aš jums noriu pasakyti? Kad, pavyzdžiui, pirkdami kem 6 sportui, nesvarbu, driftui, žiedui, slalomui, dar kažkam ir panašiai, galite per Car Vertical pasitikrinti automobilį ir sužinoti jo istoriją. Nes, pavyzdžiui, autosporte ganėtinai svarbu yra kėbulo būklė. Tai yra, ar kėbulas, pavyzdžiui, nebuvo suviniotas aplink stulpą du kartus. Matau, rida tikra.
avarijos nebuvęs. Viskas, visa informacija yra. Viskas tvarkoj. Švaru, gražu. Aišku, mes jį apsižiūrėjom ir patį kėbulą, jokių ten virinimo ar dar kažkokių žinių nieko nėra. Tai jeigu jūs planuojate pirkti, pavyzdžiui, automobilį sportui, arba kad ir naują šiaip automobilį, tai visą laiką galite pasitikrinti kar vertikal ir sužinoti, ką jūsų automobilis yra nuveikęs iki jūsų. Tai va. Ir dar galite pasinaudoti 20% nuolaidą su nuolaidos kodu UBR. O dabar lėkiam toliau. Nelis vakar nufilmavo, bet tai dar laido. Tai taip. Nežinau, nufilmavai ar nenufilmavai. Nu, buvo nuvažiavęs pas kebulistą Aivarą, nuimė panelę, nuimė visus airbagus. Ir šiandien turiu nuvežti į Klaipėdą jos, tenai tvarkys. Ignelis ten turi galų, Ignelis tvarko. Gali Vilniui paimti jūsų airbagą ir sutvarkyti. A ne? Va. Žodžiai, reikės jums airbagą sutvarkyti, kreipkitės pas šitą vyrą, Ignas Noreika. Gal kažkada pasikeisė jau Ignas UBR? Ignelis UBR. Reik pasikeisti. Va, tai bus nuo šiandien Ignelis UBR. Paras užkūrė jau kiem šeštą, mes jau užsikūrėm tralą, panelė X3 yra čia, detalės yra ten. Man suderino pakrovėją ir lekiam į Klaipėdą. Dar šitas daiktas keliausiai jau ta. Kažkokių tai kovinių prisipirkom vakar. Pas mus visą laiką etapas, šeimininiai automobiliai. Iš Amerikos. Maži. Etapais viskas. Bet mašinų dabar jau daugiau negu proto. Čia, mes lekiam. Vakar, kaip matėt, Kim Šeštas atsisakė kurtis. Ir mes darome didžiulę prielaidą, kad viso to yra priežastis kūro siurblys. Šarą šiuo metu išsirdė. Pasižiūrėjo, sako, nu tikrai jis nekelia 3 barų, nes sakė, pirštis galima užkimšti ir nepropučia. Tai pasieškojom ir radom siurblį vietoj už pigiausią kainą autoaibį. Džiom jį pasimt, vešiu iš karto Šarą, Šaras jį įdės ir galbūt Kim Šeštas jau lėks. Ir dar lėkiam vieną mašinytį, įmėsim jau tą, tegul prasidavinėja, prasiduos ir galbūt kažkas turės labai puiko interbitinį. Siurblys jau bamsė, bet dar ne šitam. Dabar važiuojam į garažą. Čiučių Šaras mokyklai, kai reikėdavo žaselio vaikščiai geriausiai tai darydo. Bandom. Buvo atjungę, gal to. Jau gražiau dirba. Važiuosim čia. Važiuosim! Ateik aš tau kabinsiu. Nuojauta. Beveik moteriška. Varom į lauką. Važiuok. Duok dėdį vieną. Reikia pafilmuoti, sakė Ignas. Biškį papildysim lentą. Golfas prasidėjo už kiek? 7. Tam. O pasatas už kiek prasidėjo? Už 500, man to. Lemba mano atmintim. Tada nori, tas automobilis atvyko pas juos, koksai? Lexus. I S200, ne? Jo. Ir 12 automobilis, BMW. Ir išduosiu jums nedidelę paslaptį, ką tik gavau skambutį ir Lexus'as yra jau rezervuotas ir jie atvažiuoja pasižiūrėti už 1000 €. Dabar žinai, ką Ignai veiksim? Ruošim kam šeštą. Ruošim, gazuosim, dažysim, poliruosim, Rašaras rodo valgysim, gersim. Visai nesenai papildėm sąrašą prieš kokią gerą valandą ir ką tik prasidėjo Lexus'as Isas už 1000 €. Išvažiavo, parduotas labai, labai greitai. Sakykim, tokios naujienos ir toj dar viena naujiena įvažiuos pas mūsų vidų. Naujieno va, smartukas, koks jau gražus, švarus. Ir šiandien su smartu važiuosiu, techninę apžiūrą, viskas paruoštas, važiuosim registruotis. Šariu, sakau, palauk, nevalyk, kol neateis, vis tiek valo. Sakiau du kartus, ne? Žiūrėkit, kaip atsigauna, kam šeštas. Vienelis dedamas sportė. Ne, nebetinka. Prikabinsim šitą kur nors, va taip. Darbas vyksta, visi pyksta. Karas liepia paimti kamerą ir sakė parodyti, kaip atsigauna. Žiūrėk, va taip atrodo dabar. Davai, pšyš, pšyš, pšyš. Ir lengvų rankos judesių šitas porankis virsta. Wow. Wow. Čia galėjo būti jūsų reklama. Arba aš turiu kitą patarimą. Dažniau plaukite rankas. Ką tik buvau sufotkint kiem šešto. Vyrai stoja prie. Dabar aš su smartu. Kūrėmis. Ir nepatikėsit, kur važiuojam, bet techninę apžiūrą. Kodėl nešaudo? Tai gazuoju į techą, kaip seksis, papasakos. Tikiuosi, kad praeis, nes čia viskas sutvarkyta, viskas tobulo idealu. Yra gerų naujienų, mes ką tik su mažyliu iš techninės apžiūros, praėjom techninę apžiūrą. Legalu, viskas tvarkinga, viskas švaru gražu. Kita stotelė registracija. Tai važiuosim registruotis ir tolimesnis jo likimas jau greit bus jums papasakotas.
Jau planavau šiandien važiuoti namo, bet ką tik paskambino kolega iš Klaipėdos, kai jis pamiršo, kad susidarė su žmogum šiandien apsižiūrėti automobilį. Pamiršo žodžiu apie vieną automobilį ir šiuo metu tas žmogus yra atvažiavęs į Vilnių ir gali parodyti tą automobilį. Tai va, šoku į mašiną ir važiuoju pasižiūrėti. Netrukus dar vienas variantas. Labą vakarą. Ilgai turite? 4 dienas. O ko taip trumpai? Čia benzas, ne? Benzas dujas, balionas su patikra. Gerai. Pačiarkos. Dar vienas niuansas, kad jau ancėlis. O gali ją užkurt? Dar nuliktais kaip ir ne pačia, bet slenkščiai supuvę, ne va. Aha, vaisa pūtelė. Kolegai paskambinti. Kai reikia niekada neatsilėp. Prasideda tie laikai, kai tamsu mašiną perkant. Gerai, ir jūsų galutinė kaina kokia? Ką aš buvau? Sakai galutinė kaina. Jėtų. To nebuvo 3 PM kaina jas? Tai jau su tavim šnekėjau dėl jas. Su kolega. Ai, nu tai su kolega. To aš pažiūrėsiu. 3 PM paimsiu. Tai sėdėm į mašiną lyg pradėjo, aš kolegai pasiskambinsiu ir tuoj duosiu atsakymą. Tai irgi sėskit į mašiną, nešlapkit. O važiuoja viskas normaliai? O, koks oras fainas. Lyg pradėjo. Išvažiavo į Klaipėdą straliuko, nieko nenupirko dar matyt. Matyt, bankelio šovė, prasuko ratuką. Alio. Ką jau pri... Ne, dar normaliai. Kur auris? Tuoj, dar. No. Niekaip to prisiskambinti negaliu. Šitą telefoną kišenį negirdėjau. Klausyk, kad žiūriu aš tą Almerą ir katalizatoriaus nėra. Parūdėjusi, papūvusi ir ją perikupai parduoda. Aaaa. Tai jis man sako, aš... Dėl kainos man pasakė 400 eurų. Sakau, bet tai kad kalbėjo 3 PM. Ai, sako, čia su tavim kalbėjau. Tai žodžiu, 3 PM galutinėjo kainą. Šitą, o tiek, kada pasie? Iki birželio. Tai aš manau, sakyk 300 ir šitą, ir galima imti, aš kitą tai neišėjau. Sakai? Jo, man tai tiek atsiro, tai važiuojant į mašiną. Važiuojant normaliai? Nebandžiau važiuoti, čia lyja, kaip nežinau iš kur. Pabandyk prasivažiuoti, jeigu važiuoja normaliai, tai 100 ir skirti viso to parsiduoti. Nu, nepamirš, kad čia Nissan Almera? Nu, tai tai žinai, bet nepamirš, kad šitą antanitinį sekas yra. Nu, gerai, bandysiu žiūrėti. Davai. Bet už 3 PM nepirksiu iš jūsų. Gerai. Davai, bėgam dėrėtis. Davai, prasivažiuojam su ją. Prasivežiavom su Almera, ką tik kalbėjau su ir sakiau, kad negaliu to prisiskambinti ir vis tiek neįno prisiskambinti. Nu? Karočia, nu žodžiu, prasivežiavau aš su ją, tai važiuoklė visa palaida, amortikų nėra, galia joja. Ir 3 PM galutinę kainą kiti paims, kas nenorės. Gerai, tai neimtas. Ja, tai neimtas. Labas rytas, nuo pat ryto esame Klaipėdoje ir jau sandėly, ir jau susiforminom visus dokumentus ir matau, o, mūsų mašina net atvažiuoja. Čia irgi yra UBR dalis mašina, tai eisim ją apžiūrėsim. Tai kiek žinau, iškrovimai pajudėjo. Ką, einu aš reguliuoti kaip krauti X'ą ir tada ateisiu apžiūrėsiu apie šimtą. Įdomu, ar motoras bus pažeistas. Nu, kaip manot, mūsų piržukas atlaikys, aš šiaip pavadinom jį broliu. Biškiai arčiau gal? Mašina pakrauta, galima bus minti į Vilnių. Ten dovanukė. Jojo, ten batų Jordanai. Keli žmonės rašė, nori jos nupirkti. Davai. Yra raktas. Yra raktas. Opa! Neišsek. Žodžiu, einu pirštinaičių, diržalų ir kabinamės. X5 pakrautas, liko dar biškiai susikabinti diržais. O dabar einu žiūrėti kitų automobilių. Gerai, vynioja šitam F10 kažkas. Pažibintas sveikas? A tu jokauji. Domo ar motoras sveikas. Bet aš dabar taip nenoriu lysti, lūpti. Aš manau, kad turėtų būti sveikas. Salonas paprastas, šildomas vairas. O gal jis net nulūžo, eik tu savo čia. Liūdnai kažkam baigėsi. Jaučiu, koks sunkvežimis įvažiavo ar kažkas. Gerai, einu toliau ieškoti. Mes esame Regitroje. Regitroje mes registruojam mūsų smirdžio. Ką tik praėjom patikrą. Viskas tvarkoj. Ignas nuėjo susimokėti kasą ir išimt naujus numerius. Smartas bus MIG 436. Smartukas priregistruotas. Dedam numerius. Ir viskas legalu. Legalus. Sėdi ir važiuoja. Vokiškas kotletukas atkeltas. Kad jeigu jūs norit kotletuko, žinot kur. Kotletai LT. O kėlėm labai lengvai, pakeitėm vieną spiruoklį. Viskas. Išlaidų turėjom ant 12 eurų. Keičiam numerius ir lėkiam darbuotis.
Būna jums taip, kad pagalvoji, nu mano atveju va tai va, gerai, suvažinėjom su tralu, va X'as, viskas, nepavedė traliukas, atitarnavo. Važiavom į Vilnių, tik į aplinkelį įvažiavom, bam, palitubai, sustojo veikti. Ir pila normaliai, kaip sakant, reikia džiaugtis tyliai, bet čia ir džiaugiausi tyliai, ir vis tiek sugedo. Panašu, kad pavyko sutaisyti, nežinau, kaip atgras išlipo, pajudino ir pradėjo veikti. Kas čia buvo, kas čia padurniavo, kas čia paišdikavo, neįsivaizduoju. Tikėkimės, kad ties tom ir apsiribosim daug be rimtesnių gedimų. Važiuojam, to jau būsim darbe. Atvykome. Pagaliau į garažą. Reikia patruputį. Ne, nukraunam čia ir viskas. Ir čia nukraunam. Čia nukraunam, sakau. Čia nukraunam. Nu tai aš buvau tenais pastatęs tralą, mašina važiuoja, stovi dar. O kam? Nu gerai, tuoj privažiuosiu. Įstiginęs, kad gera idėja buvo kablį atkabint dar. Ne, šiaip reikėtų trapus pradžių įdėti. Čia paperdėj? Jo. Neliau, darbiniai kėdai to. Nenorit kas nors už vairo atsisės? Nu, čia jūs užkrovėte. Čia kai perkraudinėjo per naujo, tai biški tai. O kodėl perkraudinėjo per naujo? Todėl, kad biški vos nepamėtė mykso. Atkabėjant aulę? Jokauju, ne. Nebevairuoju šiandien. Nebe miškį batą. Tau reikia vairą iš karto sukti, kad kretą pusę. Biški į dešinę pasuk, kitą dešinę. Tiesink, tiesink. Važiuok. Leis gazą! Atidarykite variklio gaubtą. Atrišai? Aš galvau, kad aš taip užrišau, kad dėl gyvenime nesirėkis. Tai vos nenukrito. Aš kažkaip manau, kad čia trūksta kažko. Galimai. A tai nepabandom jau užkurt? Pabandom, tak. Pabandom nuo busterio pažiūrėti, kas čia bus. Sirioga, toliau darbuojasi. Davai, nesikūrė. Spėjo per mažai akumo. Kaip darom tada nuo mašinas? Manau, kad ne mašinas. Gal kiam šešto pristum? Gerda. Galim bagažinę atidaryti. Ale, tai kai įduomu čia viskas. Čia kumas. Tai ką žinau, tai jungiam čia turbūt, ar ne? Bandau. Būsterį ant kumą užmetam dar. O reikia kažką paspaus, kad visi veiktų, neatsimenu. Nu, bandyk. Motoras dirba? Nu, klaidų yra. Visos, jo. Ja. Noriu jau įparkuoti, gal visi dar užkurtus. Pabandyk užvest. Gražiai atrodo, kai rūks. Žodžiu, užbėgo greit švaras, užnešė detalę, Fiato naujas originalus sparnas iš Signedos. Aš jau esu ne vieną kartą sakęs ir pasikartosiu dar kartą. Taip jau atsitiko, kad vis dėlto nusprendėm, kad reikia dėti originalų sparną. Jau matyt Šaras minėjo, kad pradedant dažyti, paaiškėjo, kad tas yra špakliuotas tvarkytas, kažkas jau prieš tai. Taip jau yra su naudotom dalim, kad matyt jau buvo kažkada daužtas, šrotas nupirko, nepamatė, kad jinai yra tvarkyta, gal nenorėjo pamatyti. Nu žodžiu, nesmė. Tai mes tiesiog pasiėmėm naujo originalo. Originalį. Tai per Signedą galima užsisakyti ir originalės detalės. Dabar tiksliai nepamenu kiek. Žodžiu, naudotas kainavo šiam. Šitas kainavo palei 100, kažkas tai tokio. Kaip sakant, skirtumas nėra didelis, bet tiesiog žinai, kad turi naujo originalų sparną ir važiuosi savo ramiai. Vežam Lukui, kad galėtų per naujo pradėti dažyti, viską daryti. Nu tiksliau ne per naujo dažyti, statyti naują originalų sparną ir jau greitų metų pamatysime Fiatą. Šiandien vyrai atvažinėjo manęs pasimti. Atvažinėjo su 91 ir ryte lyjo labai labai stipriai lietus. Ir sakė, žiūri, smirda. Smirda mašino ir šito, ir rasuoja langai. Problema tokia kaip ir aiškia, kodėl tai yra. Nes aš nepakeičiau dar salono oro filtrą. Nupirkau meilės su anglies dalelėm. Anglies filtrą, ar kaip jis vadinasi, tiksliai nežinau. Ir to jums parodysiu, kaip atrodo senas filtras. Tai jūs busit, manau, tikrai šokę. Filtrą atsukau ir vienu rankos judesio jį išsiemu. O, triukas juodas. Tu savo. Ir aš jums tai parodysiu, kaip šiaip filtras turėtų atrodyti. Darysim tai X'o bagažinį. Tai žodžiu, traukiam filtriuką ir dabar reikalas koks. Koks filtras. Kiek viduje man purvo viską. Iš tų dalykų jūs kvepuojate jau. Tu atnešiu naują. Naujas meilės. Žiūrėkit, kaip atrodo naujas filtras.
instrukcija iškrita, bet mes jau esam tai darę, tai mums jis nereikės. Va tai va, atrodo naujas filtras. Spalvas biškai skiriasi. Jis dar, kai kurių gamintojų būna tiesiog baltas, nes jis būna be anglies. Šis yra su anglim, tai jis yra žymiai kokybiškesnis ir, taip sakant, gaminam švaresnį orą į saloną. Naują įkombinuojam. Čia visai smagu, kad jis su tokiam va tarpinėjom yra. Tai ganėtinai, taip sakykim, sandariai įsideda. Ir viskas, va, naujas filtriukas įdėtas. Einu atgal, prisuku, vairuotojas kvėpuos gaiviu oru, keleiviai taip pat, nekvėpuos neaišku kuom. Kolegos skundėsi, kad mašinai smirda, yra soja langai, tai smarvė yra dėl to, kad filtras yra prisigaudęs drėgmės ir visas tas purvas jame realiai pelyja, o rasoja, nes nėra gaivaus oro. Nepatinka tinkamas kiekis oro į saloną ir viskas, nesiventiliuoja. Dabar tos problemos nebus. Dėjom meilės filtriuką, problema dingo. Buvau užkrytęs porą dienų į žaidimą, susirgo mano roniukas, kažkaip sekantis po jo aš iškart atkritau. Ir mačiau po paskutinės serijos išėjimų, jis įrašinė, tai kur apie kardanus video, kur apie pusačius video. Bus, pasakiau, kad bus, reiškias bus, tik tai gausis, kad ne šią savaitę, nu dabar jau kai matysi, tai greičiausiai bus paskelbtas kada video. Tai truputį porą dienų viskas nusikėlė, sorry, kad susirgau. Yra dar kitas reikalas, kad mūsų planas 20 artėja link pabaigos ir ar mes jį įgyvendinsim, aš nežinau. Todėl, kad nebuvo taip paprasta, kaip tikėtasi, kad į dieną po vieną mašiną. Neradom, ką pirkti. Bet žodžiu, mums liko visai nedaug. 3 ar 4 mašinos biuros. Esmė yra tokia, kad liko realiai 2 dienos. Tai per 2 dienas nupirkti greit mašinas čia realu. Ką aš dabar darau? Dabar aš sėdžiu prie kompo. Pasijungęs autoa.lt ir bandysiu, nežinau, šiandien statysiu kokių 4-5 mašinų, viena bent tikrai paeis, dar tada Ignas važiuos vieną vakare pasižiūrėt mašiną, 2, manau, kad kažką tikrai pačiupsime ir autoa yra naujiena, jeigu registruojasi, yra šį kodą UBR5 arba prašymė yra linkas paspauski ir besiregistruodamas gausi savo virtualią piniginę 5 eurus, kuriuos galėsi panaudoti susimokėti sėkmės mokesčių. Bam, va čia tai smūgis. Autoa nenustoja stebinti. Ir šiuo metu mes turime Golf 6 su automatinė pavarų dėžė Panevėžyje. Ir ką mes darome? Mes darome automatinį statymą 3550. Jau kaip supratot, mano strategija yra tokia, niekada nestatyti lyginių skaičius, pavyzdžiui, nestatyti lygį 3000, nestatyti 3050, oi, 3500, 4000, nes labai dažnai taip žmonės daro, geriau kartais atrodo, va, pidisokėliai daugiau užmetėjai. Ir žiūrime, kad turime, dar kartą paprašo patvirtinti, nes jie mano, kad aš labai daug statau, ir, haha, jūsų automatinis kainos statymas sėkmingai nustatytas. Jūs laimite ir 3110. Iki aukciono pabaigos liko 3 valandas 34 minutės ir 20 sekundžių. Ar mus pavyks laimėti? Nežinau, bet mes einame toliau ir jūs toliau sužinosite, ar mums pavyko kažką laimėti, ar nepavyko. Ir jeigu jūs norite kažką parduoti arba nupirkti, galite eiti į auto. Skelbimą įdėti ten nieko nekainuoja. Įdedat ir laukit, kol pasiūlysiu jums didžiausią kainą. Sio, adios. Nenoriu nieko sakyti, bet aš taip bandau filmuoti, pasitengti nereikšti savo nuomonės su papildomais veiksmažodžiais, gerai? Gerai. Gerai, pristatau jums Fiatą. Fiatas viskas, Tado Dadam. Trečiadienį čia registruoju techninę apžiūrą. Ir tada jau registruosim šitą mažą. Mažą, nežinau, kaip net vadin. Tebūnie spogas arba sportbatis. Labai, nematyčiau buvo sugalvoti, žinėti, dėlė? Ne. Albertą, žinau. Kaip vadino Vabartą, sportbatis, spogas ar Albertas? Nuo šiol, manau, mūsų Šaru galit kitai vadinti. Žinai kaip? Naivuoliai. Mes, du naivuoliai, nusprendėm važiuoti apsipirkti detalių. Prisipirkom detalių ir prikoliuks tame, kad mes planavom X5 kapotą įkišti 9.1. Ir spėkit, kaip mums pasisekė tai. Jis atrodė labai siauras, bet tikriausiai, kaip tu sakė, atrodė Anikso siauras. Tai ačiū labai dėdėjai, kuris pardavė detalės, kad, sako, vyrai, blogiausiai atvešime jį atvešiu. Kapotas jau pas mus. Paėmėm, čia kaip suprantu, M-kinis lenkščiai. Jo. M-kinis lenkščiai, M-kinis bumperis, facelifto kapotas. M-kinės arkos. M-kinės arkos. Sparno laikiklis. Ir liktai viskas, ne? Tai va, vienas X-as pas mus buvo. M-inis. Po truputį renkam darom. Va šis va bus M-inis. Kol kas atrodo liūdnai, bet patikėkit, aš manau, jau šiandien jis atrodys žymiai pikčiau. Jūs garažiai vyksta dalykai, X'o dalis. Nuvažiavom dar nupirkom lempą, o pirkdami lempą pardavėm X'ą. Todėl, kad nuvarėm iš rotą, sako, gal turit kokių variantų.
pasiūlė miksą ir iksas yra par, du, tas. Ignelio šiandien yra atsakingas už garažo reikalus, stato naują skydinę nesenai. Ir dar vienas naujas dalykas, kuris pas mus atsiras. Nauja šviesmintė. Dabar komentaruose pamanykite atspėti, kokia tai šviesmintė. O mes šarį gazulinam į šrotą ir gazulinam į alytų. Dar vienas mašinas. Įsivėlėm su šarą į kamštelį. Baisu. Ir dar va, ant galo kas sėdė. Spėjau užtruksim. Žodžiu, mes jau be X'o. X'as pristatytas. Dabar važiuojam kito krovinio pasimė. Čia, žinai, kaip pasijaučiuos kaip transporteris. Jau važiavau namo, o dar buvom vienos mašinos nuvažiavęs su vyrais pasižiūrėti, kurios nefilmavome. Ieškom vienam tokiam slaptam projektėliu automobilio. Važiavau pas tėvus ir jau planavau važiuoti namo, kaip sulaukiu netikėtai skambučio. Ir skambutis mane atvedė nekur kitur, o į BR garažą. Įmam raudoną tušinuką. Randam Renault Scenic'ą 200 ir rašom 300. Pardavau Renault Scenic'ą. Lengvai į pliusą, 100 euriukų. Šiaip galvojom, kad prasiduos dar iki pasibaigiant techninę apžiūrą, bet pasibaigė techninę apžiūrą ir nepavyko jas parduoti. Išvada paprasta, Scenic'as niekam nereikalingas. Ne, jokau. Scenic'as reikalingas žmogui, išvažiavo prie ūkio dirbti kaime. Bus kaip transporto priemonė, sakė, nusipirko sklypą ir pats žmogus statusi viską. Tai sakė, reikia, sako, labai daug sklypio akmenų, visko. Sako, krausim, vežiosim, suvažinėsim tą Scenic'ą. O dabar viskas. Namo. Auto Aibė. Automobilių dalys ir reikmenys. Vokiškos kokybės, meilė HD pastiprintos konstrukcijos dalys su net 4 metų garantija. Auto Aibė.lt.